Tu turėjai drifte pertrauką ir man atrodo, aš paskutinį kartą prieš tai tave mačiau Kačerginėj 21 metais vasarą, ar taip galėjo būti? Jo, ten pavasario gale ar vasaros pradžioj, taip susiklostė gyvenimą, žinai. Ne tai, kad susiklostė, gal anksčiau aš mačiau apie automobilio pardavimą senojo, Kemčešto. Tiesiog jau kokius 5 metus, va, tai buvo, vadinkim, drožtas ir tų krešų buvo, ir po tų krešų nebuvo tokio normalaus atstatymo. Buvo tokie paviršutiniai kosmetiniai važiuoklės ir panašiai ir panašiai. Tai man jau turbūt gal iš dalies pergyveno dėl geometrijos pačios mašinos. Tai aš paskaičiavau, kad to automobilio nebeapsimokėjo atkelti. Ten reikėjo kūro sistemą perdaryti. Daug, kad ten reikėjo padaryti. Aš paskaičiau, kad ten minimum 7000 eurų reikėtų, kad jisai ale bent būtų gyvas vėl. Senas M-Sham variklis, 4 litrų, pats tas seniausias, paprasčiausias. Pradžioje jis buvo atmosferinis, viskas su juo buvo ok, užsimečiau turbaką. Su Vaškelio patarimu, sako, dėk, lėksi, aš pats lėkiau, sako, ir buvo gerai, aišku, geriau lėkė, ne aš, aš galvoju, gal dėm panašiai kažkas išeis įspaustas už mašinas. Atsukom iki 500 arklio ir nusprendžiau, kad man to užtenka. Nedariau, kad ten ugnim šaudytų, nedariau, kad ten šau kažkoks būtų, realiai tik tepalus keičiau ir porą metų tikrai važiavau ir viskas laikė. Tiesiog for fun, su pro lygos pilotais važiuoti, tą patirtį gauti, nieko neužėmiau, nieko daug kažko nepasiekiau. Pasiekiau ką? Dėmesio krešais, visokiai, žinai. Taip gavosi, ne tai, kad gal per sunkios trasos, bet gal tas automobilis nebuvo po to tai pro lygai išdirbtas. Gerai, aš manau, maksimum ten semi pro lygai priklausė. Tiesiog. Kas tam tiko, kad šiemet susirinkai kitą automobilį ir išvažiavai? Žinai, atrodo, tu parduosi ir viską mesi, bet noras yra vis tiek važiuoti ir ai, galvoju, susirinksiu tokį, nei, paėmiau, kėbulas buvo, variklis pigiai nupirkau, ai, treniruotę nuvažiuosiu, žinai, užteks, po to darai, nu blemba, nusidėjau sėdynę, žinai, reikia ir rolbarai sėdėti, tai jau po to, kaip rinkėjai žiūri, kad jau galo nesimato ir norėjau, kad galima būtų važiuoti su vėsleikis, kad būtų normalus sukibimas, kad galėčiau automobiliu pasitikėti, kad galėčiau arčiau gal ir bloko važiuoti, kad išlysti iš to. Kol kas bus atmosferikas, vaškė, mersas, tiesiog, kad visi deda. Kažkaip ir paprasčiau dėti, nes pavyzdžiui, kaip dedi N serijos, M serijos, ir ten vajo kryžmė reikščia perdarnė, tai aš paskaičiavau, kad netgi man ir pigiau gausiu susidėti merso variklį. Gal atitį kažką pakeisim, vėlgi sakysiu, oi, man užtenka V8, kaip jau sakiau, 3 litrų užteks, bet jis, nu, žinai, noris daugiau. Tau 23 metų toks sezonas gavosi toks sugrįžimė netreniruoti, ne, turbūt gal tai būtų galima išsireikšti. Jo, tiesiog, sakau, net neplanavau už tų varžybų važiuoti, tiesiog labai norėjau, nežinau, tą patį Matsūrį važiuoti, man ten ta atmosfera patinka. Sakau, net neplanavau iš tų varžybų, bet po to kažkaip eigoje darai, nu blemba, reikia geriau biškį, reikia geriau. Gal netgi atsukčiau laiką atgal, būčiau sėdėt pilnus lankus. Vėlgi, dabar šnekant, jeigu dedant kitą variklį, tą ateitį kažkur vėl važiuot. Jo, susidėjau tą rollbarą, tai vat, nežinau, dar mastau aš tą sustabdytą visą reikalą, sutik su varikliu atmosferiniu, nes nu toliau trūksta to saugumo. Mano tikslai yra šiaip kažkokį etapą paimti ir visus važiuoti, jeigu leis aplinkybės, žinai, čia šis laikas dabar. Aplinkybės labai gerėmė, nebe studentas, kad belė kada laiko, žinai, yra, varom, šeriam, 3 dienas išvarai, negrįžti namo ir panašiai. Dabar jau reikia žiūrėti, žinai, ir su darbais ir su viskuo derintis iš tikrųjų. Viską darom, kas yra po žeme, kad žmonėm reikia pasijungti, ten vanduo nuotekos, lietaus nuotekos ir panašiai, tai čia kaip hobis. Fainas darbas, kur yra geri pinigai, ten ir patinka dirbti, žinai. Man būtų geri pinigai, gal ir nedirbčiau, bet kol kas viskas gerai. Tai va, buvau ant to seno BMS užsimetęs tą reklamą apie savo tą įmonę. Tai žinok, nemeluosiu, 6 gal kokie drifteriai pasinaudojo. Vieni už didesnius pinigėlius kažkokį ten daug ką reikėjo daryti, kiti už mažesnius, bet ne žiūrovai kažkokie tais domėjo, bet pagrindė drifteriai, nes drifteriai, kadangi pas mus yra labai turtingi, statusi namus, statusi tenais kokius angarus ir panašiai, tai teko tikrai ne vienam daryti asmeniškai jiems ir viskas ok ten būdavo. Tai jeigu nedarbas ir tą mašiną nusisirinktų, jeigu nedarbas daug kas nepasidarytų, nesidėtų merso variklis dar kažkas, nes tokių asmeniškai yra žmonių, kas padeda. Lietuvoje rėmėjų pas mus kaip? Arba tavo dėdė turi turėti pinigų, arba dar kažkas, bet taip iš šono rėmėjai, tai ten daug kalbų
mažai darbų. Tai hebrytė, kai reikės kas žemę arba daryti kokį arba darbą, ką, tai arba ką pakasti. Tai kreipkitės pas savus, nes tie pinigai grįžta į driftą vis tiek. Ja, tai vis tiek su jo sugrįžta ir ten, iš to darbas jau yra darbas.